Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Utenos areną. Čia jau labai greitai Citadelė Kamata. Pirmojo etapo rungtynės tarp 18 minučių realizuoja vos 25% tritaškių. Geras perdavimas Torpui ir 3 taškai. Jis turi grįžti į gynybą tuščiomis. Pozys nespėja niekas prie jo prišokti. Potencialo turintis krepšininkas. Lukošiūnas tik pakilęs nuo suolo. Štai kol kas ginasi svečiai, nieko nesusikuria šeimininkai, bet štai Skurčas nedengiamas. Mangapičius kažkur pasiklydos. Lengvai iškliaudamas buvo tas Vaitkaus sumanimas. Puikus perdavimas Skurčui ir kamuolys. Džiuverdas. Gal Mangapičiui galėjo mesti iš kart, legionieris renkasi kitą. Tokie metimai iš distancijos nėra. Vaitkaus pagrindiniai kozeriai, o relikas skėščioje rankomis. Ženklis lieka pranašumas, Torpas keurai, kai peilis vės tarybos rezultatas. Nesvarbu, kad žaidžia prieš Nevėžio Tibet, kuriame nėra Amito Ebo. Ui, aukštai kyla Džirardas. Persikreipęs metą Džirardas, o relikas netipiria Mangapičiaus. Džirardas. Džirardas. Vakas, Mangapičiaus užsvar. Koks taigus metimas po driblingo. Ar kamuolys nuslydo nuo rankos, sunku pasakyti. Prameta Ramonauskas iki galo drąsiai ir ryžtingai. Vaitkus gali ir sėkmingai veržtis prie krepšio, bet ne šį kartą. Kliūna Vaitkus turbūt už tritaškio linijos. Griūna. Bieliauskas, na, dar vienas šansas jam. Na, daga, šiame kelinyje. Gerardas meta labai toli iš pataiko, kaip leidžia. Tas prastai susidėliojo kojas. Gerardas atgal Mangapičio iš toli, 3 taškai. Ir rezultatas lygus. Vis karščiau Utenos arenoje. Zoninė gynyba, o relikas prieš zoninę gynybą pagrindė. Kairė prasiveržimas ir Zakas pameta kamuolį. Grynas, 2-1. Torpas šokdina dualą ir panašu, kad deda tašką. Relika užtvara. Vėl relikas. Torpas taikliai. Prieš tai buvo labai prasta. Tas Vaitkus dar meta beveik iš aikštės vidurio. Taigi Aidis Irena fiksuojanti Utenos Uniklo Bet Juventus pergalę.